Čia žinių radijas. Ekspertai pataria. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūs klausotės laidos Ekspertai pataria. Šiandien bandysime pasiaiškinti, kodėl erkės Europoje labiausiai, pavadinkime, myli Lietuvą. Pagal sergamumo erkinių encefalitų rodiklį Lietuva jau ne vienerius metus lyderiauja Europoje. Per pastaruosius 30 metų erkinio encefalito atvejų skaičius visose endeminiuose Europos regionuose išaugo beveik 400%. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro duomenimis kasmet vidutiniškai šią erkių platinamą ligą suserga apie 400-500 šalies gyventojų. Tad kaip kovoti su tomis nelemtomis erkėmis ir jų platinamomis ligomis, bei kokių priemonių imasi atsakingos valdžios institucijos. Ir apskritai vasara, na, tikras kraujas ir biurojus, įkandimai, nežulys, blogesnių atveju alerginė reakcija. Tad trumpai dar pasidomėsime ir atnaujinsime savo žinias, ką turime daryti, kokiu priemoniu griebtis įkandus vabžiui, bei kaip padėti sau, norint netapti kraujasiurbių skanėstų. Man malonu pristatyti laidos pašnekovę Milda Žygutienę, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro užkrečiamųjų ligų valdymo skyriaus vyriausioji specialistė entomologė. Su mumis sveiki, gerbiama Milda. Sveiki. Tai iš karto rimkim, kaip sakant, tą pagrindinį mūsų klausimą, kodėl erkės taip myli mūsų kraštą, kodėl mes pagal erkinio encefalito susirgimų skaičių esame pirmi Europoje, kuo mes čia tokie išskirtiniai, kas čia vyksta? Na, ne pagal patį skaičių susirgimų, bet rodiklį sergamumo erkinio encefalitu. Paplitimą, tiksliau sakant. Tai taip, mes esam jau metai iš metų, turim didžiausią tą sergamumo rodiklį. Ir o kalbant apie erkes, kodėl Lietuva myli, nu, kad turbūt Lietuva erkes myli, nes nepaprastai geros sąlygos joms čia išgyventi ir veistis. Na, turim žalią kraštą, iš tikrųjų, ir miestų žalius. Ir daugiau negu trečdalį teritorijos mūsų apima želdynai, miškai, ir turim nepaprastai daug pramaitintojų. Erkė maitinasi šiltą krauju, gyvūnų krauju. Tai tinka bet kas. Jeigu kiti parazitai turi kažkokį tai savo specifinį šeimininką, kuris jį maitina, tai erkė maitinasi absoliučiai visų, nuo mažiausio graužiko iki stirnos ar briedžio ar elnio, ką sutiks miške. Neišdidžios ir na, turi tokią savybę. Ir mes taip objektyviai šioje vietoje, ar ne, ne nuo mūsų priklausančių šioje vietoje sąlygų, mes esame erkių rojus, nes tikriausiai įvairovė tą, kaip jūs ir sakėt, karšta kraujų gyvūnų pas mus yra pakankamai plati ir pasklidusi, ir kaip sakėte, mūsų ir biologinė. Taip, joms užtenka veisyklų, užtenka maisto, o nereiklumas yra didžiulis, labai primityvus sutvėrimas, nepaisant to, darant iš didelę žalą mūsų sveikatą. Milda, mes gal tada apie patį erkinį encefalitą, apie jį tikrai labai daug kalbama, jūs labai daug informacijos dalinatės, bet dar kartą pasakykim, kas tai per liga, kodėl jinai yra kaip pasakyti, kodėl į ją neprotinga žiūrėti atsainiai ir kokios pasekmės yra? Na, pirmiausiai tai pasakysiu, kad atsainiai jie niekada nežiūrės tie asmenys, kurie savo aplinkoje turėjo panašų atvejį arba nesusidūrė su tuo. Nes liga yra iš tikrųjų klastinga, sunki, ją sukelia virusas, virusą mes gaunam per erkės įkandimą arba retais atvejais per nepasterizuotą ožkų pastaraisiais metais pieną. Tai reikėtų irgi neužmiršti. Na, ožkų pienas jis turi tokią, nu, kaip panacėja nuo visų ligų. Tai visiems siūlau, jeigu iš tikrųjų norite gerti tą vadinamą žalį, nepasterizuotą pieną, tai pasiskiepykite nuo erkinio encefalito ir tada galėsite tą daryti drąsiai. Ir jau encefalitas, pats žodis, parodo, kas tai per liga, kad tai yra smegenų uždegimas. Ir pasekmės gali būti pačios įvairiausios. Ligos eiga, na, nebūna jinai lengva.
Būna besimptomių atvejų, bet tai yra laimės kūdikiai, kurių nėra daug. Bet tie, kurie serga, taip praktiškai visi hospitalizuojami, visi ilgą laiką praleidžia ligoniniai, poligoninis reabilitacijos periodas. Ir, na, vėlgi, kaip vienas persirgė, sako, iš pradžių ištraukiau nelaimingą bilietą, paskui ištraukiau laimingą, nes neliko pasekmių. O pasekmės lieka kas trečiam persirgusiam. O kokios Tai pasekmės, Milda, tokios dažniausiai pasitaikančios pasekmės? Jos galėtų būti pačios įvairiausios. Tai visų pirma, iš mentalinės pusės gali būti išlikti toks, na, negebėjimas koncentruoti dėmesio, atminties suprastėjimas, minčių formavimas, galų gale savo planų dėliojimas. Tai galbūt tie dalykai priskiriami prie netgi lengvesnių arba galvos skausmas. Bet kas norėtų tokios pasekmės? O šiaip tai juk ištinka ir paralyžius, ir žmonės praranda darbingumą, lieka neįgaliojo vežimėlyje, aišku, čia jau yra sunkiausios pasekmės, bet mes registruojam kiekvienais metais po vieną, du ir mirties atvejų. Praktiškai miršta tie, kurie nesiskiepija, ir vyresnio amžiaus žmonės. Jeigu jau prakalbam apie skiepus, tai kaip čia su tais skiepais? Žinau, kad turite naujienų, kurios balandžio mėnesį dar buvo išplatintos. Esminė naujiena, tai gal pristatykit ją, kad visi žinotų. Nuo rugsėjo, taip, iš tikrųjų labai džiugi žinia, labai laukiam ilgai tos žinios. Nuo rugsėjo pirmos dienos bus skiepijami asmenys, kuriems yra nuo 50 iki 55 metų amžius, valstybės lėšomis. Tai nemokami skiepai bus šio amžiaus žmonėms nemokami nuo rudens, rugsėjo pirmos taip, dienos. Nuo rugsėjo pirmos dienos. Milda, kodėl toks amžiaus cenzas? Amžius, aišku, kad čia buvo atlikti tyrimai ir analizė, ir aišku, kad yra nustatyta mokslininkų, kad 55 metų amžiaus asmenys dažniausiai, na, didžiausias sergamumas jų grupėje yra. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, tai yra darbingo amžiaus žmonės. Ir, na, buvo skaičiuojami naudos kaštai, ir pradžiai, vat, startas yra būtent su šita grupe, bet tikrai niekas neatima vilties, kad jinai bus išplėsta į vieną arba į kitą pusę, bet tiesiog pradžia turi įvykti, nes tai yra finansai, žinoma, kad vakcina yra, na, turi kainą savo. Milda, apskritai, kalbant apie skiepų darbotvarkę, grafiką, koks jisai turėtų būti, jeigu nepakliūno ši 50-55 tą tarsnį, ką aš turėčiau žinoti, ką kiekvienas turėtų žinoti, tiek apie save, tiek apie savo vaikus, tiek apie tėvelius galbūt. Kokia rekomendacija čia yra, kaip tos skiepus? Vaikučiai nuo vienų metų amžiaus ir iki turim noro skiepytis. Schema susideda bazinė iš trijų injekcijų, tai yra tarp pirmos ir antros su intervalu nuo mėnesio iki trijų, tarp antros ir trečios su intervalu nuo penkių iki metų, iki 12 mėnesių. Ir vėliau pirma revakcinacija, ta palaikomoji vadinama dozė, turi būti gaunama po 3 metų, o vėliau į kas 5 metai po vieną, ir tik virš 60 jau reikėtų vėl grįžti prie 3 metų intervalo. Na, tai su imuninė sistema jau su amžiaus specifika susiję. Jeigu dabar aš, vat, baigiam laidai, nu, pasiskiepyti, mano apsauga jau, imunitetas jau yra, ar vis dėlto jisai susiformuos tik po kažkurio laiko? Tik tai po antros dozės. Tik po antros dozės. Taip, gavus antrą dozę ir praėjus 2 savaitėm, jau tada yra apsauginės imunitetas. Po pirmos dozės tikrai ne. Idealiausias dalykas pradėti skiepijimus vėlyvas ruduo, žiema, ankstyvas pavasaris. Dabar nėra tinkamas laikas, na, pats tinkamiausias laikas, bet yra pagreitintos schemos, ir jeigu iš tikrųjų atsiranda poreikis, tai galima pasinaudoti tą galimybę, tada intervalas tarp pirmos ir antros bus 2 savaitės.
Bet, kaip sakiau, praėjus dar 2 savaitėm, vadinasi, turim mėnesį, jau bus imunitetas susiformavęs ir tada jau reikėtų tęsti toliau pagal rekomendaciją. Gerai, Milda, grįžkim prie tos nelemtos erkės. Na, įsisiurbė jinai, ar ne? Pirmi veiksmai. Ką turime daryti? Ko tikrai negalim daryti? Kokios jūsų būtų rekomendacijos patarimai šioje vietoje? Na, pirmiausia, mes viską turim padaryti, kad erkė neįsisirbtų. Bet jau jeigu... Mes dabar kalbėjom, pasiskiepijom, ar ne, ir nesivoliojom. Pirmiausia, kad erkė neįsisirbtų, nes yra dar kitos lygos. Visi tie dalykai neįdomus klausytojams, tinkama apranga, repelentai ir užsegimai, uždarimai visų kelių, jie yra pagrįsti, nes tai apsaugo nuo erkės patekimo prie kūno. Bet arba nusibodę, arba tiesiog per prasti, kad įsiklausyti, daugelis to nedaro. Tai va, tai visą šitą reikia pasirūpinti savim, nes mes... atsakingi už savo sveikatą. Bet jeigu jau taip atsitiko, kad iš tikrųjų erkė įsisiurbė, grįžus iš bet kurio pasibuvimo gamtoje, dabar prasideda jau įvairios veiklos ir atostogos. Ir miškuose derlius prasidės, na, pirmosios žemuogės, ilgą laiką turim praleisti toje vienoje ar kitoje vietoje, kad jų prisirinkti. Grįžus būtina pasitikrinti, ar nėra įsisiurbus tas erkės. Jeigu tik tai aptinkame, kuo skubiau ją šalinti. Dabar apie tą šalinimą įvairių legendų yra ir... tiesiog nepainiodama klausytojų, traukiam tiesių judesių į viršų, negalvodami apie jokias laikrodžio rodiklės. Nes tai yra lengviausias kelias nusukti straubliuką ir palikti jį odoje. Tiesių judesių į viršų, ką turim po ranka, ar tai būtų pincetas, ar tai kažkoks tai kitas įrankis, nes iš tikrųjų pramonė dabar labai daug ką siūlo. Bet streso akimirkoje tai greičiausiai gali būti jūsų 2 pirštukai, nevaikštant, neieškant, kuo čia galima būtų inteligentiškiau pašalinti tą erkę. Ir pašalinus ją dezinfekuojam įsisiurbimo vietą ir pasižymim būtinai kažkur tai datą, kada tai įvyko. Nes 30 dienų turim stebėti save. Toks jau klasikinis inkubacinis periodas, kaip pasireiškia erkių platinama liga, tiek laimo liga, tiek erkinis encefalitas, yra maždaug apie 2 savaitės. Bet gali atsitikti ir ilgiau. Todėl visiems rekomenduojam 30 dienų mėnesį stebėti savo būseną. Prie erkinio encefalito tai gali būti visai tokie požymiai, kokių galbūt nesitikim. Į gripą panašus. Tai bus galvos skausmai, nedidelė temperatūra, raumenų skausmai, ypatingai sprandų skausmai. Ir žinant, kad erkė buvo įsisiurbus, pajutus požymius, reikia kuo skubiau kreiptis į gydytoją. Milda, žiūrėkit, dar irgi tokie momentai, kurie labai paplitę yra, kad erkės likutis, kurį ištraukiam, dėti į stiklainiuką, vežti į laboratoriją, tirti, ar tenais viskas, ar nenešiotoje šitų ligų. Ir paraudimas, kaip vienas. Nelaimo lygos. Čia paraudimas simbolizuoja, jeigu parausta ir plečiasi, tai tikriausiai čia, kaip jūs sakėt, laimas, taip? Laimo lyga. Įkandimo vietoje. O dabar vežti tą likutį erkės kažkur tirti laboratoriją. Kokį atsakymą jūs begautumėt? Prevencijos tam epizodui nebėra. Todėl tas tyrimas... Tik žinojimas, jis žinojimas kažkoks, ar ne? Nes vėlgi priklauso nuo labai daug dalykų. Jeigu kalbam apie laimo lygą ir jinai nežbuvo ant kūno paros ir daugiau, kartais netgi iki 2, tai jinai galbūt ir neperdavė, nors buvo užsikrėtusi, nors nešiojo tą sukėlėją. Prie erkinio encefalito viruso vėlgi visai kita situacija. Erkė besisirbdama iš karto jį perduoda. Tai tiesiog, kol reikia stebėti save ir jeigu atsiras kažkokie požymiai kreiptis medikų pagalbos, gydytis, bet tas tyrimas jisai toksai, na...
iš desperacijos tik tai. Bet kad žmogus tai reikės... nurimtų bent jau žinodamas. Vis tiek nenurimsite. Milda, žiūrėkite, prasideda kelionės atostogos, visi mes čia pabirsim po Europą, kas į pietus, kas į šiaurę, kas dar kažkur tai. Kaip Europoje yra apskritai su erkių paplitimu ir čia kaip irgi turėtumėm elgtis? Gal yra irgi kažkokios jūsų patarimai, jūsų rekomendacijos? Žinot, jau mes pradėjom pokalbį apie Lietuvą, kuri turi didžiausią sergamumą, tai mums jau niekas... Jau nebus. Tai jo, čia toksai piktas pajokavimas, bet šiaip jau į Lietuvą atvykstantiems rekomenduojama pasiskiepyti nuo erkinio encefalito, jeigu atvykstantysis nesiruošia gyventi vien tik tai viešbutį, o dar kažkur tai pakeliauti. Tai pagal tą epidemiologinę situaciją mes visi lietuviai turim būti pasiskiepiję, nes jau tie, kurie gali. Nes kito kelio tiesiog nėra, o efektyvi yra vakcina ir galima išvengti va, tos baisios tokios ligos, tikrai nuo kurios kenčia keli šimtai žmonių kasmet. Tai vykstant į kitas šalis, turbūt, kad jeigu būsim čia pasiskiepiję, tai o jeigu dėl iš įdomumo kaip kitose šalyse, tai aišku, centrinė Europa ir šiaurės link dabar juda, jeigu įsivaizduojama realą erkinio encefalito ir šitą erkę, kuri platina erkinį encefalitą. Tai didėja sergamumas Švedijos salose, Suomijos salose, tos, kurios yra piečiau. O šiaip labai skirtinga situacija. Ne visose šalyse yra registruojamas erkinis encefalitas, ne visose šalyse yra priežiūra erkinio encefalito, bet turim tokią Austriją, kuri yra labai gražus pavyzdys, nes jie jau per keliasdešimt metų turėjo panašią situaciją taip, kaip mes, kad dabar turim, ir buvo įvestas skiepijimas visiems gyventojams per draudimo agentūras, ir šalis susitvarkė taip, kad dabar yra registruojama tik tai iki 100 atvejų per metus. Tai Austrija šiek tiek didesnė negu Lietuva, gyventojų taip pat daugiau turi. Tai toks gražus pavyzdys, kaip iš tikrųjų gali įvykti. Kaip suvaldoma situacija. Žiūrėkit, Milda, mes jau link pabaigos patruputį ką judam, bet dar vis tiek norisi, kaip ir anonsavom laidos pradžioje, pakalbėti apie kitus erkės draugus ar ne, uodai ir visas jų būrys kitų gerybių, tų kraujasiurbių vadinamų. Tai kokie čia jūsų patarimai, kokie čia jūsų, nes, žinot, taip kažkaip gal čia man ir paranoja, bet pas tėvukus buvau sodyboje, čia savaitgalį per uodus neįmanoma būt laukę, bet man pasirodė, kad jie kažkokie tai nenormalaus dydžio, gal mutavo jau tie uodus. Ką čia stebite? Ar daugėja ten tų visų mūsų vasaros draugų pavadinti? Vasaros draugų mes pakankamai turim Lietuvoje ir iš tikrųjų uodų yra apie 30 rūšių, tai va tas vadydis čia ne mutacija, o tiesiog rūšis uodo, jeigu gali būti smulkesni, gali būti stambesni, bet puola patelės, visos jos alkanos, visos jos turi užduoti subrandinti ir atidėti kiaušinius, užtikrinti, kad generacija eitų į priekį. Ir aišku, kad jos labai aršios ir ypatingai, jeigu jau laiko cenzas gauti kraujo yra trumpas, tai jeigu vadovėlis rašo, kad saulei šviečiant nepuola, tai puola ir saulei šviečiant, kadangi tai yra gyvybiškai svarbu. Tai uodus visi pažįstam ir žinom, kad jie aršus. Kita kategorija yra patys smulkiausiai kraujasiurbiai, tai kurių netgi kartais galima ir nepastebėti. Tai yra smulkieji mašalai, kurie veisiasi drėgnose vietose ir miškuose. Jiems dabar gal šiek tiek dar ankstoka, bet vat, kai jau prasidės uogos, tai tada iš tikrųjų nukenčiama yra miškuose ir jie, kadangi jie yra smulkus, sakau, kartais galima net nepastebėti, bet vėlgi kažkas tai pasako, o paskui ausis raitosi net nuo deginimo, kadangi na, visi jie turi tų mums svetimų baltymų ir dėl to visi įkandimai yra nemalonus, niežtintis. Na ir didžiausi, vėlgi vadinami bimbalai,
arba tabanidai, jau jeigu moksliškiau, tie, kurie vėl prisėlina tyliai, įkerta kur nors į nugarą ir pasisavina didelį kraujo kiekį, ir kadangi suleidžia dar ir kraujo krešėjimo medžiagų, kurios yra jų seilėse, tai kartais net srovelį kraujo nubėga nuo įkandimo. Tai vat visi šitie, kurie yra kraujasiurbiai, jie yra bendri mūsų priešai, tiek gyvūnams, tiek mums. Tai viską reikia padaryti, kad na, netaptume aukomis jiems. O tai ką padaryti, Milda, ką padaryti, vat, netaptumėm tom aukom? Jo, tai dabar kalbant apie skrajūnus, tai aišku, kad repelentai. Ir juos atbaidyti yra ženkliai lengviau negu kad erkes. Ir galima naudoti netgi buityje taikomus kažkokius tai aliejus. Svarbu, kad būtų aštraus kvapo eteriniai. Ir pasitepti tas vietas, kur na, veidą irgi reikėtų tepti, bet tik tai reikia galvoti, kad tas kvapas mūsų paskui nenužudytų. Nes kai kurie ir sunkiai toleruojami ir labai aštrus yra. Tai va, tai yra didžiulis darbas, namų darbai, pasirinkti savo tinkamą repelentą. Įvairių išmonių yra, gvazdikėlių ištraukos ir taip toliau. Na ir tie jau pramoniai išleidžiami, vėlgi didelis pasirinkimas, tik tai didelis prašymas skaityti, kas yra parašyta gamintojo, kas kiek laiko reikia atnaujinti panaudojimą, ar apsipurkšti, ar pasitepti. Nes tas labai svarbu, paskui vėl tu apkalbam tą produktą, nors nesilaikėm instrukcijos. Kągi noriu dėkoti, nes matau mūsų laikas pasibaigęs. Noriu, ačiū Jums už labai naudingus patarimus ir komentarus bei įžvalgas. Žinių radijo klausytojams noriu priminti, kad laidoje ekspertai patarė. Mes kalbinome Mildą Žygutienę, kuri yra Nacionalinio visuomenės sveikatos centro užkrečiamųjų ligų valdymo skyriaus vyriausioji specialistė entomologė. Laidą vedžiau aš, Lina Luneckienė. Jūs ir toliau likite su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Ekspertai pataria.